Gitanas Nausėda eina į prezidentūrą. Ten jo jau laukia Ramūnas Karbauskis. Atvykęs kone pusvalandžio anksčiau nei buvo kviestas. Eidamos į susitikimą, išrinktasis prezidentas nedaugžodžiavo. Tikiuosi didžiausios naudos Lietuvai. O ką esat pasiruošęs pasakyti tiek Ramūnui Karbauskiui, tiek Gabrieliui Landsbergiui? Tikrai dvi frazes. Laba diena ir viso gero tikrai pasakysiu. Anot Ramūno Karbauskio, apie ministrų postus su išrinktuoju prezidentu nekalbėjo. Kalbėjo apie būriamą koaliciją ir politinį stabilumą valstybėje, bet kartu pareiškė, kad Sauliaus Skvernelio likimas premjero poste yra koalicijos klausimas. Aš suprantu, kad tai koalicijos yra pirmiausiai sprendimas ir tokio šnikos apie tai, kad nepritartų, tikrai nebuvo. Dabar ne tas metas, kad reikia pritarti ar nepritarti, tam bus Liepos 12 diena po inauguracijos, bet čia jau koalicijos sprendimas. Kiek vėliau į prezidentūrą susitikti su Gitanu Nausėda atžygiavo ir opozicinių konservatorių pirmininkas Gabrielius Landsbergis. Jis sakė su išrinktuoju prezidentu pasidalijęs nuogąstavimais apie valstiečių keliamą suirutę. Toksai sąskaitų suvedinėjimas daugiau negu kažkokios geresnės kokybės paieškos. Ir mes galime atsidurti tokioje situacijoje, kurioje suformavo, sakykime, koaliciją, galbūt sulipdžius kažkaip vargais negalais tą koaliciją, naujoji vyriausybė susiformuotų tiesiog gal net prastesnė negu dabar buvo, pritraukiant į ją tą pačią teisimą tvarkos teisingumo partiją, su kuria Ramūnas žadėjo niekada gingdėvė trūks plyš neiti į jokias koalicijas. Tai va, tai tokius, tiesiog tokius nuogastavimus bendro pobūdžio išsakiau, o jau kaip ten lipdysis, aš manau, pirmiausia net Ne tiek nuo mūsų visų priklauso, kiek nuo tų pačių valdančiųjų, kaip jie ten pavyks susidaryti. Šiandien tiek premjeras Saulius Skvernelis, tiek valstiečių lyderis Ramūnas Karbauskis susitiko su Lenkų rinkimų akcijos pirmininku Valdemaru Tomaševskiu. Lenkai kartoja savo sunkiai įgyvendinamus reikalavimus, prisijungs prie koalicijos, jei pensininkams vaistai bus nemokomi, o vaiko pinigai sieks 120 eurų. Konkrečių ministrų portfelių kol kas nereikalauja. Dėl posto vyriausybėje ten yra mums tikslas pagrindinis, aišku, tai yra priemonė, kad realizuot programą, jeigu mums pavyks susitart dėl programinių dalykų, tai mes postų galime apskritai neužimti, bet aišku, čia yra irgi dėrybų reikalas. Koja valstiečiams kiša ir Viktoro Pranckiečio įsispyrimas. Seimo pirmininkas nenori užleisti posto, kuris memorandumu jau pažadėta socialdarbiečiams. Šie reikalauja ir dar kelių ministrų. Nieko čia galvoti nereikia, likimas bus toks, kad nubalsuos aiškiai nenaudingai Karbauskiui tikiuosi, nes tai yra jo iniciatyva, kuri, nežinau, kuria siekiama yra pakeisti mane. Tai nėra postų perdalinimas, tai yra pakeitimas ir aš tikiuosi žmonių tokio pasitikėjimo ir balsavimo, kadangi slaptas balsavimas, tai žmonės balsuos atvirai. O žmonės vis tik tai nėra priversti galvoti kitaip, negu kad jie patys galvoja. Karbauskis pabrėžia, kad tai ne jo asmeninė kova su Seimo pirmininku, o derybų pažadas. Jokie asmeniai požiūriai, jokie mėgstų, nemėgstų šitai vietoj nieko nereiškia. Tai yra koalicinė sutartis ir partija, kurie kelia tą klausimą, kad jie norėtų, kad jų būtų Seimo pirmininkas, socialdemokratų darbo partija, jinai turi tam visus pagrindus. Mūsų proporcijos koalicijoje visiškai pasikeitė. Ir šitoje situacijoje, aišku, kad mes neturėtume kaip politikai savęs ieškoti vieno ar kito kėdėjai, o tai yra tiesiog susitarimas tarp partijų skirtingų. Aš manau, kad mūsų frakcijos nariai tą supras. Anot politologo Kęstučio Girniaus, kur nuves valstiečių derybos, kol kas visiškai neaišku. Tai yra labai daug problemų. Amerikiečiai turi tokį pasisakymą, dėl nieko nesusitarta, iki kol dėl visko nesusitarta. Kas bus premjeras? Skvernelis, nežinome, gal Liepos 12 sakys, kad jam nebeįdomu. Norima pašalinti Pranckietis priešinas, iš manau, kad jis išliks. Tai ką gaus socialdarbiečiai? Anot politologo, valstiečiai gelbėja skęstantį laivą, o partneriai gali nuo jų nusigręžti. Ateitų reitingai, kur rodytų, kad valstiečius palaiko vos 11-12% žmonių, tai gali ir Tomaševskio partija, ir gali taip pat tvarkiečiai galvoti, ar verta jungtis prie skęstančio, įlipti į skęstantį laivą. Pralaimėję rinkimus valstiečiai žadėjo palikti valdančiąją koaliciją, o Saulius Skvernelis trauktis. Tačiau dabar koalicija lipdama stipresnė, o Skvernelis laukia prezidento inauguracijos. Aš irgi nieko naujo negaliu pasakyti. Liepos 12 dieną bus sprendimai, gal iš vakarės ir mano motyvai bus išsakyti.
Dabartinės koalicijos partneriai Seime turi 69 balsus iš 141. Pridėjus Lenkų balsus, jų padaugėtų iki 77. Reporterė Dovilė Javinskaitė, Vilnius.